Mes ieškome juodulio. Scenarijaus autorius Sutėjevas, režisierius Spolkovnikovas, dailininkė statytoja Brašiškytė, kompozitorius Levitinas. Filmą lietuvių kalba įgarsino aktoriai Ona Knapkytė, Jona Valančienė, Galina Daugulėtytė, Vaclovas Muraška, Algimantas Zigmantavičius, Tomas Vaisėda. Dubliažo režisierė Inga Chadravičiūtė. Garso režisierė Nijolė Rekašiūtė. Redaktorė Lidija Dubauskienė. Lietuvos televizijos studija. Dėdė Vania, ar galima įeiti? Prašau, vaikai, aš to jau. Jūs mums žadėjote parodyti paveikslėlius. Taip, taip, prašom užėti. Paveikslėliai iš pasakų guli ant stalo. Galite juos pasižiūrėti. Kaip nemalonu. Atleiskite, tai aš padariau. Nieko. Tu jau paimsiu cheminį valiklį ir mes jį. Dabar viskas gerai. Tai jau mes jį... Jis pabėgo. Kas pabėgo? Juodulys, jis pasislėpė štai ten, albume. Tai baisu. Jis suteps geriausius mano piešinius. Vaikai, mes sugausime juodulį. Žinoma, jeigu man padėsite. Padėsim. Aš jūs nupiešiu. Štai. Taip. Ir jūs eisite ieškoti juodulio. Žinoma, jeigu nebijote. Ne, mes nebijome. Kelionėje jūs patirsite labai daug nuotykių. Bet sunkia valanda aš visada būsiu su jumis. Oi, kokie mes panašus. Kaip gyvi? To jau būsite visiškai gyvi. Štai žiūrėkite. 1, 2, 3, jūs albumo vidury. Na, laimingos kelionės. Паспруко. Рагана, слепкись.
čia šeimininkavo. Ei, filia, kur tu ten bjaurus padarė? Ar nieko čia nematėjai? Baisu, reumatizmas susuko radikulitas. Ach tu, ach tu. Mat kur pasislėpė išdykėliai neklaužados. Tai ne mes, senelė ragana, tai jodulys. Nutilk, plėšite. Ei, filka! Filia, tūpk ant statinės ir saugok šitos plėšikus kaip savo akį. O aš tuoj krosnį užkursiu ir vandens užkaisiu. Ne, nepaspruksite, paukšteliai. Laikykitės, laikykitės, aš to jau. Aš matau, mūsų saloje atsirado drąsūs keliautojai. Mes ieškom juodulio. Aš ir mano bičiulis Penktadienis sveikiname jūs ir džiaugiamės, kad atvykote. Dabar jau būsim keturiesi ir šauniai pagyvensime šioje saloje. Dėkuoju, Robinzone, bet mes negalim. Taip, mes negalim. Mes kuklam. Mes skubam, mes laiko neturim. Visą geriausią Penktadienį. Oi, kur jas? Jūs esate planetoje, kurią pat sugalvojau ir nupiešiau. Thank you.
Rodos. Niedulys. Tikriausiai matot savo sąsiuviniuose. O štai aš atsitiktinai pamačiau, kaip kažkas trečiame aukšte ištepliojo laiptus juodais dažais. O tai ne aš, dėdė Fidė. Tik ne aš. Pionieriaus garbenžodis. Tai... Tuo jau įsiaiškinsime namų valdyboje. Oi, bėgim, bėgim. Dėdė Fidė, lokėdė. Dėdė Fidė, lokėdė. Ах, jūs! Kur mes patekom? Buvome namie ir štai... Bet mes dar nesuradom juodulio! Palauk! Kas čia žemės drebėjimas? Сурисьо! Laikykitės, štai taip, taip. Tuoj aš jums padėsiu. Juodulys čia.
это, то я вообще шавнули байкой. Дэмэсё, что ещё рекете? Пенки скарт пенки, или юс велкам бари. Юс декрялся с тобой кладарис. Факусиненькас. Не выкай. Аж не с тобой кладарис. Отясёк дэйлиненькас мультипликаторюс. Ир дюрбэта мальчуя мастудия я. Тайп, юс отспеете.